Ateina sunkus laikai vyručiai. Galbūt? Sveiki kripto entuziastai, sveiki sugrįžę į mano kanalą. Šiandien mes turime įdomią temą aptarti. Hipotetinį scenarijų, kai Bitcoino cirkuliacija cirkuliuoja 100%. Šiuo metu jis siekia 93,35%. Bet kas būtų, jeigu apyvartoje būtų kiekvienas paskutinis bitcoinas, tai yra paskutinis, ta prasme. Pasinerkime ir patyrinėkime galimas pasekmes. Iš karto pasakau, tai nėra mano finansinis, kaip paaiškinti, bet tai yra labiau paaiškinimas, mano spekulacija. Tai va, tokie dalykai. Ir pakalbėkime apie tai. Pereidami, kas būtų jei scenarijų, greitai apibendrinkime, ką reiškia cirkuliuojantis teikimas Bitcoin kontekste. Apyvarta esantis pasiūla reiškia bendrą kriptovaliutos kiekį, kuris yra prieinamas visuomeniai ir yra aktyvioje apyvartoje. Šiai dienai Bitcoino atsargos yra 93,35, todėl dar reikia išgauti apie 6,65% visos atsargos. O dabar važiuojame į scenarijų. Tai dabar įsivaizduokime pasaulį, kuriame kiekvienas bitcoin būtų iškasamas ir aktyviai cirkuliuojamas. Koks poveikis kriptovaliutų rinkai, ekonomikai ir pačiam bitcoin? Tai aš esu sudėjau netgi į 4, tai pasižiūrėkime, tai pradėkime. Viena iš tiesioginių pasekmių gali būti rinkos dinamikos pasikeitimas. Jei kas per kasyklą į rinką nepatektų naujos pasiūlos ir paklausos dėsnis greičiausiai taptų ryškesnis, bitcoino trūkumas gali padidinti paklausą, o tai gali sukelti didesnį nepastovumą ir kainų padidėjimą. Kitas aspektas, į kurį reikia atsižvelgti, yra sandorių mokesčiai, operacijų bei tų, kuriuos jūs persiunčiat. Tai šiuo metu kalnakasiai apdovanojami naujai nuskaldintus bitcoinus. Ir operacijų mokestis pagal 100% cirkuliuojančio tiekimo scenarijų kalnakasiai gauna pajamas pasikliautų tik sandorių mokesčiais. Tai gali lemti didesnius mokesčius, nes kalnakasiai konkuruoja dėl ribotų mokesčių kiekvienam blokui. O kol jūs kovojate su blokais, noriu dabar paaiškinti vieną dalyką. Klausykitės tiesiai šviesiai. Free Cash. Free Cash yra programėlė, kurioje jūs galite užsidirbti pinigų, kriptovaliutos ir taip toliau. Pasinaudokite mano linku. Padarysim giveaway kažkada. Let's go. Bitcoino saugumas yra glaudžiai susijęs su kasybos procesu. Esant scenarijui, kai apyvartoje yra visi bitcoinai kalnakasiai, pasikliaus tik sandorių mokesčiais, kurių gali nepakakti, kad paskatintų kalnakasius apsaugoti tinklą. Tai sukelia klausimą apie ilgalaikį bitcoinų blokų grandinės saugumą. Platesniu mastu poveikis gali būti reikšmingas. Bitcoino trūkumas yra vienas iš pagrindinių jo bruožų, o 100% cirkuliuojančios atsargos reikštų, kad šis trūkumas pasiekė galutinę ribą. Bitcoin, taip, vertės kaupimo potencialas gali padidėti, tačiau jo vaidmeniai kasdienėse operacijose gali turėti įtakos didesni mokesčiai. Apibendrinant, nors šią idėją apie 100% cirkuliuojančią pasiūlą šiuo metu yra grinai hipotetinė, įdomu apsvarstyti galimas pasekmes. Kriptografinė erdvė yra dinamiška, o pasiūlos dinamika, pokyčiai gali turėti didesnį poveikį. Tai visada labai svarbu būti informuotam ir prisitaikyti prie besikeičiančios kriptovaliutų aplinkos. Tai baigiu šią dieną šią diskusiją. Jei jums patiko, nepamirškite paspausti patinka, bendrinti, užsiprenumeruoti, kad gautite daugiau turinio. Ir kaip visada, toliau tyrinėkite įdomų kriptovaliutų pasaulį. Iki kito karto, laimingo holdingo.